Patetinis apie Dabar. Gyvūnus. Aš jums išvardinsiu 7 grupės gyvūnų. Labai daug jau čia, per daug man. Gerai. Kiek nori, kad išvardinsiu? Tam žaidimui būtina 7 grupė. Reikia. Taip. Nu, davai. O čia prisiminti reiks ar ne? Nu, gal atsimins. Nu, bandom. Gerai. Svarbu neužrašyta, kad būtų. Turėsi išsirinkti 2 grupės, kurios tave gins, o kitos 5 puola. Aha. Ir mes kartu giname su tais dviem, ne? Mes po vieną renkamės? Ne, jūs galite atskirai, kaip jūs norite atskirai, ar galite diskutuoti kartu, man atrodo. Kartu? Bandom. Diskutuokit, bandom. Bet gerai. Čia skaitysis, kad aš Eurolą pasiėmiau gintų. Ne, ne. Gerai. Jūs du. Ne, manęs tai reikia. Bet ginklų neturit. Gerai. Aš jau kaip gyvūnas gini, ar kaip žmogus? Gerai. Gerai. Du liūtai. A, ne? Čia jau 7, tipo 5 liūtai. Ne, dabar. Čia viena grupė. Viena grupė. Du liūtai. Uh-huh. Da, 3 krokodilai. Uh-huh. Grizlis. Vienas? Vienas grizlis, tada 200 žiurkių, 12 erelių. Bliat. Kiek aš išvarinau? Iš galvos tu čia. Skaičius tai jis tikrai iš galvos. Nėra, kad lygybės ženklą būtų galima tarp visų. Taip, matau, kad neįdidėjimą tu ar ką. Grizlis, du liūtai, 3 krokodilai, 200 žiurkių, 12 erelių. Kokių dar yra? 17 briedžių. 17 briedžių. Jau net nebesvarbu, toliau ką vardinti tikrai. Ir pasakyk, rokai gyvūno kokį nors yra. Gerai. Arklys. Davai, 8 arkliai. Okay. Du gyvūnai jūs gina. Gerai. Kiti 5 puolų. Grupės gyvūnų. Dvi grupės gyvūnų jūs gina. Dvi rūšis gyvūnų jūs gina. 5 pol. Aš tai vadovauju. Neturit šautuvą. Gali būti tokia sistema. Nieko, niekas negali, kaip čia, nugalėti kiekybės. Blet. Nu, sakai, tai tu žiūrkiu. 200 žiūrkiu yra, blet. Gerai, matau, manau, mes kad... atskirai darysim. Dai, dai, diskutuok. Davai, ką susipykom. Dabar jau man akivaizdu, kad mes prieš jūs eisim tikrai. Blet, jūs prapisit jau. Jau man akivaizdu, kad tu jau pralaimėjai. Seni, jeigu tu žiūrkės renkės, tu jau prapisai tada. Bet žinokit, kad gyvūnai klauso jūs komandų. Nu, taip, nėra, kad paleidi ir jie vieni kitus. A? Ne, jie eina, okay. Eina vieni prieš kitus. Taip. Tu žinai, kiek atrodo 200 žiūrėjų? Kaip tas, kokia ten narinė, va kaip narinė. Žmogų gyvūnai turi. Gerai, važiuojam. Gerai, jeigu aš žinočiau, kad aš eisiu prieš rolą, aš tada imčiau iš karto erelius, nes pizda žiūrkiam būtų. Bet jeigu aš turėčiau eiti prieš tuos... Tu giniesi nuo gyvūnų, nuo gyvūnų giniesi. Okay. Blembo, man atrodo, krokodilas yra labai nepažeidžiamas, bet jisai labai ribotas yra jo, kiek jis gali nueiti. Nors aš esu skaitęs, kad aligatoriai šitie būna ginasai, jie ten problemų daro dabar, nes jie būna per tvoras perlipa. A ne? Jo. Gal tiesiog prakanda? Ne, ne, perlipa. Perlipa per viršų? Jo. Jie tipo yra ganėtinai stiprus. Aš turėjau vėžliuką, kurį buvo įdėjęs į dėžę, jis susigebėjo atsistot ant dviejų kojų, pasiimti viršų dėžutės ir prisiminti. Ble, tik tu nepisprota. Ne, jo, vežliai daro. Vežliai, ble, tie žudimo mašinos. Tikrai. Ble, kodėl nėra dar nei vienas už rimto baivykos. Geriam vežliai, ble. Tada aš jimu, kadangi masovkė, tu šitai žiūrk ir šiam vežliu. Ir dviem, trim apskritimais, kaip ir vai. Tikrai. Apskriti 3 laipsnių apsisakyti. Paleidžiam pirmą šituos vėžlius, realiai nusileido ir tada ateina žiūrkės visiems. Man tavo kariuomenė yra panaši labai labai neįsivyščiusi šalies kariuomenė. Indijos tokia, žinai, kiekia ima. Mes kalbėjom per kelionę. Islandija. 3 milijonus turim su šalmais. O ginklų, pala. Tavo bus kaip Rusijos kariuomenė, kur su Suomija kovojo, kur buvo 15 prieš 1, buvo 15 žuvusių rusų ir 1 suomių žuvęs. Nes tau negaila ant kiekio, tau negaila bus prarast, aš matau. Man bus gaila prarast, nes aš gerai, mažai skiriu. Gerai, davai, tu tada. Bet čia nėra teisingo atsakymo, čia ne. Kaip nuobodu. Aš galiu pasakyti, galėsiu teisingai pasakyti. Gerai, aš jau matau tavo, tai aš akivaizdžiai imu krokodilus, nes... paima taviškis visus paimti. Bet aš nematau, kas... Šiam, tai jis įsitok, 20 vežlių ant vieno krokodilo. Mes tave dugną tempiam. Pala, o ką mes keitėm į vežlius? Aš nežinau. Į arklį.
Ar davai, arkliniai įdomu. Šiam vežliu, blėt, vietoj dvim arkliniai, vietoj 18 arklių, šiam vežliu. Nors gama dabar aš kaip pagalvoju, jeigu tu duotum įsakymą visiems arkliam pult, jie turi daug smogiamosios galės. Taip. Gerai, jo. Atkeičiam. 18 arklių. 18 arklių. Gerai, galutinis. 18 arklių. Tada... Ir 3 gorilos dar. Opa, įmetam 3 gorilos. Da, da, ne, sen, bet gorilos nenugalimos. Jos net kulkom neatsparios yra. Na tai va. Neatsparios. Mečiau jum naują kamulį. Naują metimą. Kaip jau tiesa, iš ką aš esu pūlę perėjom? Aš, nu. Aš gerai, aš gorilas imu tada. Aš gorilas imu. Bet aš imu arklis ir gorilas. Aš imsiu jėgą. Ne? Uh-huh. Arklis ir gorilas? Taip. Ne, tai tu vieną imk, nes aš vieną irgi imsiu. Ne, bet palauk. Aš pirmas. Ne, jis po du galitim. Gali tos pačiusim. Gali tos pačiusim. Ne. Nu, tu buvai su aligatoriais. Aligatoriais ir ką dar? Nu, ir gorilas. Aligatoris ir... Gerai, aš tada arklius o kaip tu nuo arklių apsigintum, pavyzdžiui, gorilas paimtų arklius, galvoji? 16. Arba nuo žiūrį, kaip nuo žiūrį apsigintum? Taip, va. Bet tu žiūrkių pas tave atbėga. Aš tai vis sen, pirma... Septim žiūrkių... Aš žimčiau žiūrkės number one. Taip, sen. Žiūrkės number one. Tai yra kovotojų. Gerai, bet supranti? Jos yra dizyst kažkokios, ne? Jos tiesiog žiūrkės. Žiūrkės, bet jos gali bet kokį gyvūną sustabdyti ir kol sustabdo bletą gyvūną, atbėga ta antra taip. Tavo gynybinė linija, liūtai arba gorilos ir nachui plešia arklių. Gerai, aš neįsivaizduoju scenarijus, kur žiūrkė sustabdo gorilą, kad ir kiek jų daug yra. Sen, taip, sustabdo. Tave 200 tarakonų sustabdyt. Tu po 10%. Galvoj nesustabdyt, 200 tarakonų. Kol tu trenkiai... Kiek reikia tarakonų, kad sustabdyti Bartušiavičių? Gyvenau Algirdo gatvėje. Vienas tarakonas tai tarakonų lizdas nesustabdė manęs nuo gyvenimo ten. Gorila trenkia į žiūrkės, bam, kol tą sekundę, kol jos ranka ant žemės... Ai, tas čia tavo prielaida tokia. Kol žiūri į tą, kurį nori sutrenkti, jos kojom užlipa. Dabar jau žiūrė, ne? Ai, dabar tiesiog gorila sėdi, rūko. Žiūrkės 100% žiūrkės. Net gorila nesupras, iš kur žiūrkės atėjo. Gerai, čia bus dienos hipotetinis. Mes Instagram'e šitą praleisim. Gerai. Žiūrė, uždėsim hashtagą, paleisim Instagram'e ir tegu visi žmonės rašo. Gerai, bet aš arkliusim. Du gyvūnai tavo komandai ir 5 gyvūnai prieš tave. Gerai, aš arkliusim visgi dar. Vietoj ko? Neatsisakau nieko į savo ko. 18 arklių, ne? Ne. Gal iš per daug arklių, sumažinam iki 10 arklių. Tada rolą perleidę arklius. 10 arklių da figa. Ne, daug. Aš arklius ir gorilas imčiau. Ne? Sen, vežimus traukia 4 arkliai, čia 10. Tikrai neimčiau. Traukinį patempu. Jūs man neįrodysit, kad... Žiūrkės, na. Žiūrkės number one. Tu man neįrodys. Žiūrkė, ar galėčiau gulėti ant pievas ir būti rams, kad žiūrkės... Manas taugo. Jos kaip siena. Jos... Būtų trumpiausia. Žiemą galėtų... Supranti, kad liūtas net bijotų bėgti, pamatytų 200 žiūrkių, jisai... O tai, kad mes įsakinėjom, dabar jau nebeturi reikšmės. Ne, tai tu žiūrkėm įsakinėjai, bet priešinkam tu neįsakinėjai. Tu įsivaizduok, kiek atrodo, kiek vat liūtas sveria ir žiūrkių kiek sveria 200. Kiek žiūrkė, bet tai žiūrkės tokias geras. New Yorko Subway'us žiūrkė. Nu kilogramą, tarkim. Ne, eik tu kilogramą. Nesveria? Pusę kilogramą. Nu tai 100 kilogramų. O liūtas apie pusę tonos, kokį sveria. Jep. Ne, nu ne. 100 žiūrkė nėra daug šiai. Exactly my point. Nebent į akį iš kartį. O jeigu realiai seniai, jeigu turi realius, jie išbado akis visiems, kur va. Gorilom išbado akis arkliam. Realius afigenai būtų. Tave galėtų nunešti realius į saugį. Gerai. Tu apie hobito realius. O koks antras tavo buvo? Žiūrkės ir? Gorilas. Man atrodo, gorilas yra. O ne, blėt, stipriausia. Painuoju dar. Visi Žano Klodo Van Damo filmų pavadinimai. Mes galime jau atidaryti šitą. Reklamą padaryt gal.